matytas situacijos. Nu, ne, nes aš visada pataiko. Nu, taip yra. Evgenija, o kažkur tu čia kažkaip pažįsti, su ko, kaip. Taip. Nes ant tiek, kai vaizdu, ant tiek aišku. O gal daugiau padiskutuom, kaip turėtų būti? Nes dabar, taigi, pažiūrėjau, mes pakalbėjom, jau, mes kaip Delfi, galvoju, kad aš mes Delfi. O, nu nieko, pas mane netai blogai. Na, aišku, pas jūs geriau, nes jūs jau mokinotės pas mane. Pas jūs jau geriau. Bet nereikia žiūrėti kaip į Delfį. Kai tik žiūri į Delfį, matai, mes normaliai dar gyvename. Žiūrėk, ten primušė, ten vaiką išulinimėtė, ten su kirvi prikapuo, mes tai nieko normalu. Matai normalus? Nu, neturim valgyti. Kelionė nebuvom 15 metų, tapėtai apsilūpę, bet, nu, normaliai. Va, tai ką rodo jums telikas. Kad su jumis viskas gerai, bet su jumis nėra gerai, draugai. Jūs galite 100 kartų, 1000 kartų daugiau. Čia ir dabar. Iškart. Tinkama aplinka, 3 mėnesiam. Tinkama aplinka. Stovykla, mokymai. Ir jūs pasikeitėt. Bet reikės visus pasiūsti. Statistiškai visus pasiūsti. Taip yra. Bijot pasiūsti, sėdėkit ir ten, kur sėdėt. Nu, po truputuką, lašas po lašo, maždaug po 10 metų pasieksit tą, ką galit per 3 mėnesius. Nėra problema. Svarbiausia, va čia, laimingų. Aš irgi nepadarau 100% kiek galiu. Pripažįstu, apie 60 plaukiu, pem 5. Kodėl? Nes man čia yra geriau. Pradedu į viršų, persitempiu. Nedadarau nelaimingas irgi. Ir vat, vat taip, nu taip, ir ieško, kaip man daryti 7, 8, 9. Ieško kasdieną. Tokia, kad neturi būti tokios, nu sakykime, ne tai, kad pastangos. Pastanga į progresą turi būti. Bet iš esminis dalykas, tai yra valai sielą nuo ko nori iš tikrųjų. Vat ką tau duotų, vat ištrintų visus ir ką tu darytum? Gyventum tam būte. Gali rinktis bet kokį, ne. Virginijau, vat gyventum tam būte, kur gyveni. Jeigu sakytų, rinkis kokį nori būtą, negyventum, niekas iš jūsų negyventų. Nu, yra gal kažkas, ne, mano namą tik pastačiau, aš ne, aš jums statistiką. Ar važinėtum su tą mašiną, kurį važinėjai, jeigu gali rinktis, ką nori, į bet kokį saloną einisi, ne. Jeigu taip, o aš su savo važinėčiau, nu, aišku, nusipirko prieš 2 savaitės, tai važinėčiau. Jo, nu, tarkim, nu aišku, galitim prisipada dar naujasnę kažkokią, tai, bet, nu, viskas gerai man su tą mašiną. Nu, jie mašina, viskas okei. Okay. Suprantate, yra toksai. Būtas, jo keišiu, aš sažininkai savo taikau. Reiškia, iš tikrųjų mes norim, bet ir va čia yra kančia. Va čia ir yra kiekvieno iš mūsų kančia. Ir, ne, ir mes savo melojam, kabinam makaronus pati savo. Einam, žiūrim ten kažką, randam tokių, kurie mano irgi taip pat nesąmonė, svarbu tas, svarbu anas, čia pinigose laimė, nesantykis svarbiausia, savykdo bla bla. Bet ar tikrai? Nugi melojam. Ir va čia yra pasirinkimas. O aš pasirinku nemeluoti, nu vis mažiau. Nu neišeina taip visai. Tai kainuoja didžiulių, didžiulių pastangų. Bet visus atsipirka. Niekada nenoriu atgal. Nu nenorėjau dar ne kartą atgal. Tiesiog, ai, čia per sudėtingą apsiemiau. Nenorė, nu ne kartą nenorėjau. Ir jūs nenorit niekada atgal. Ar norit grįžti dabar į darbą, kur dirbo prie 10 metų? Nu, jeigu progresavo, tai aišku, gal dirbot 15 metų tam pačiam darbe, ir kur grįžti, bet tarkim, nu kažkur tai. Nenorit. Į pirmą būtą, kuriame gyvenot, norit grįžti, nenorit. Į pirmus santykius, kur nors, kada nežinau, jeigu ten vėlgi, nu, yra įvairių žmonių, kur ten gailisi santykių, gailisi to, nu, visą laiką yra. Nu, va čia, prašau. Bet dabar, ant kiek jūs tą tiesą iš savęs išsitrauks. Ir jūs išsigasit savęs. Išsigasit savo masto, savo norų, nes bus baisu, sakys, kas man yra negerai, čia turbūt aš prisižiūrėjau. Ne, aš gidaviau testą. Paprastas testas. Jeigu čia, aišku. Ne per protą. Protas sakys, ne, tai ką man didesnis, normaliai, telpam čia, ne, la, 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 jo. Mašina normaliai, taigi važiuoju, kam čia reikia, ten mokėti brangiau. Ne, ne, čia va čia. O tau duotų, vat iš čia, vat nori, vat imk. Vat važiuoti į Palangą ar važiuoti į Maldyvus. Protas iš karto, tai kam geriau tos pinigus. Ne, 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 vat tik kelionę pasirink. Nugi nepasirinksit į Palangą. Tai reiškia, norit į Maldyvus, a važiuoti į Palangą. Ir vat taip, kiekvieną dieną. Kaip gali būti žmogus laimingas? Nu, aš pažiūrėjau, neįsivaizduoju, kaip jis gali būti. Jis gali savo, nu, nežinau, vynelis, parūkyti, čylas, svajoti apie savaitgalį, va, ten šiandien antradienis, jau kiti jau galvoja, ką veiksim, prognozė oro žiūri. Čia visi melagiai savo, melagiai ir melagiai, buratino, žinot.
Jo, Pinokio, koks ten yra, kur nosis ten auga. Pradurs teliką, tą ekraną, kompo. Ir aš žinau, kad aš dabar nemalonus labai. Bet aš nesiruošiu būti maloniu. Mokytojai netokia užduotis. Mokytojas neturi malonių intausi. Neturi pasakoti jums iliuzijų, kai viskas pas jūs fainai, gerai. Ne, jis turi parodyti apšviesti. O apšviesti viską, ką jūs nematot, nesuprantat. Apšviesti tamsą. Šviesa apšviečia, žinios apšviečia. O pasirodo, gali būti kitaip. O čia gali būti. Jūs pamatot, ko nematėt. Ir dabar tik pasirinkimas. Eisi tenai ar. Ir todėl taip, mokytojas chirurgas. Išoperuoja ten. O, pas tave ten. Palikti, užsiūti. Ar ten, išimti, nežinau, ten kas nors ten. Ką ten išoperuoja, nežinau. Ką nors. To do.